Šeštadienį gausiausios Vilniaus mieste plasta sostinės C lygos 2013-2014 metų sezoną vainikavo finalo rungtynės tarp RIB Valdos ir Vilniaus krepšinio mokyklos 95 komandų. Po itin atkaklios kovos rezultatu 63-60 pergalę iškovojo ir čempionų taurę į viršų kėlė RIB Valdos krepšininkai. Nors būsimieji čempionai pradėjo rungtynes kaip ant sparnų ir jau antrajame ketvirtyje turėjo 13 taškų persvarą, tačiau VKM jaunimas neketino sudėti ginklų. Net ir žaisdami be pagrindinio savo trenerio Vytenio Tupčiausko, vaikinai sugebėjo pasivyti varžovus ir prieš ilgąją pertrauką intriga vėl buvo sugrąžinta. Antroje susitikimo dalyje abi komandos žengė greta ir tik šaltakraujiškiau sužaista paskutinė rungtynių minutė lėmė RIB Valdos pergalę. Į auksinę pergalę RIB Valdos komandą vedė Mantas Jankūnas, pelnė 17 taškų. Naudingiausiu finalo ketvirto žaidėjų buvo pripažintas Dainius Palčiauskas, kuris finale surinko 11 taškų bei atkovojo 12 kamuolių. VKM 95 komandoje 19 taškų surinko Erlandas Balkonis. Tomo Josionio sąskaitoje 13 taškų. Čempionų kelias į finalą buvo itin sudėtingas. Tiek aštuntfinalio, tiek ketvirtfinalio etapuose jai teko itin pajėgus varžovai, su kuriais teko grumtis po 3 kartus ir po kartą žaisti pratęsimus. Pusfinale RIB Valda vos 2 taškais įveikė Teltoniką, nuo finale iki paskutinių sekundžių teko grumtis su jaunaisiais krepšinio mokyklos auklėtiniais. Plasta sostinės C lygoje sezoną pradėjo iš viso 74 komandos. 4 finalo ketvirto dalyvės kitame sezone turės galimybės jėgas išbandyti aukštesnėje B lygoje.